pati didžiausia saugoma teritorija Lietuvoje, užima 36 tūkstančius hektarų, yra Natūra 2000 teritorijų, dar ribojasi Čepkelių valstybinių gamtinių rezervatų. Dar vadinas mūsų parkas Upių upelių šaltinių parku. Tai matot, kaimeliai įsibarsti būtent prie upių, kurie su keliai ten, kur kažkiek vandenuko turėjo, ir tie kaimai yra 79 parko teritorijos, o gyvena nepilnai 4000 gyventojų. Pažymėjau, kur tie sodų rišimo, tokie kaip buvo ir centrai kaimeliuose, tai Mančiagirės kaimas, Marcinkonių kaimas, Subartonys, Lizdai ir Merkinė. Ir nuo senų laikų žmonės vasaros praleisdavo miškan, tai dzūkas parsineždavo grybų, uogų, vaistažolių. O aišku, žiemos ilgais vakarais būdavo to laisvo laiko, tai sėdėdavo prie audimo staklių, prie vertimo ratelių. Ir beveik kiekvienom trobom mokėjo nusirišti sodų šiaudinį, nuslėkti vaškinės žvakės, pasidaryti vyžas savo apavui. Ir anksčiau mūsų parko teritorijom sodus rišo Mančias Milienė iš Mančiagirės kaimo, Elžbieta Tamulevičienė Marija Gaidienė iš Marcinkonių kaimo, Julija Miliuvienė iš Subartonių ir Janina Belevičienė iš Lizdų. Šiuo metu likusi gyva tik tai Janina Belevičienė. Ir po truputį pagalvojus, ką Dzūkijos nacionalinis parkas atlieka tą kryptim, kaip kaupia tas medžiagas, tai jų nėra išlikusių daug, tyrimai nebuvo atlikti sodų tematiką. Taigi pagrindiniai šaltiniai, kuriuose randama apie parko ryšėjas, tai laikraščiai Šaltinis, kurį leidžiam periodiškai 4 kartus per metus, leidiniai Amatai ir Verslai Dzūkijos nacionaliniam parke, Varėnos krašto menininkai, ir knyga Gyvieji amatai Dzūkijos nacionalinėme parke. Tai, o sakinėlį apie tą kiekvieną senovinę ryšėją mes ir surankėjom, o apie dabartinį sodų ryšimą, tai daugiausia sukaupta medžiagos spaudos iš šio laikinių renginių, iš mokymų ir iš ryšėjų pasakojimų. Tai čia viena iš tokia ryškiausių mūsų sodų ryšėjų, tai Marina Česnulienė iš Mančiagirės. Gimusi jinai iš jų kaime ir jinai trumpai pasakojo, kad jų išmokė tėvulis tuos sodus rišti, jos buvo 4 seserys ir atneždavo ir namus tų šiaudų, sukarpydavo ir išdavo. Ir ką jis įrėm iš Malvinos pasisakymų tokių, tai jinai labai įdomiai tuos savo sodus vadino. Tai ir kastyčio laiveliais, ir jūratės gintariniais karoliais, ir matyt pagal tas legendas, jinai juos įvardindavo savo vardais, vadino tuos didžiuosius karališkais lėkštėm, kurie plokščiau kabodavo. Ir smagu, kad proanūkė Gabrielė išmoko iš Malvinos šito amato ir, manau, mokės toliau ir darys, jei neatsibos. Kita ryšėja irgi nėra gyvųjų tarpė jos iš Marcinkonių kaimo, tai Elžbieta Tamulevičienė. Jos sodai dar kabo jos artimųjų sodyboje, tai irgi buvo ir dainininkė, ir šokėja, ir aktyvi moteris. Tai kada važiuodavo su ansambliais dainuoti, ar į sostinę, ar į kitas vietovės, tai pasidarydavo sodelį ir veždavo tos sodus padovanoti. Dar viena ryšėja irgi mirusi, gimus 1912 Marcinkonių kaime, tai Marija Gaidienė. Jos sodai yra saugomi Marcinkonių etnografiniam muziejui. Gaila, kad dalis jų kaip ir reikalingi restauracijos, nes yra ir palūžusių per šitiek metų. Irgi buvo aktyvi ansamblių dalyviai, nes ko gero žinot, kad labiausiai etno kultūrai yra išlikus Dzūkijos regiono Šilinių Dzūkų krašte, kur Marcinkonys, kur Zervynos, kur Žiūrai. Panemunių jau čia Dzūkijos labiau gruntinių, prie Subartonių Dzūkė, tai Julija Miliūtė Miliuvienė. Tai jos truputį ir sodai skyrėsi nuo Šilinių Dzūkų krašto.
ir toks įdomus likimas, kad buvo vyriausia dukra pas ūkininkų šeimon ir buvo nužudytas jos mylimasis, tada jinai ištekėjo už tikro pusbrolio. Ir tada buvo tokių kaip ir liūdnų dalykų, kad gimė vaikai ir mirė, o jį gyvendama tam kaime. Tai ramybė savo galbūt, galbūt nuotaikai pagerinti, augė savo gyvonus ir išrišo tokius sodus. Ir jos sodai galbūt skiriasi tuo, kad ne tik iš rugio darė, o ir iš kviečio. Tai tamsesni kai kurie. Ir mokėjo viskų, ir austi, ir verbti, ir sodus rišti. Dar ten kraštam parko, tai lizduose, gimus Klepočių kaimą, tai jau čia daugiau link Alytaus rajono. Gyvena Janina Belevičienė, kurios rišo sodus ir močiutė, ir mama, ir sesuo. Irgi sodai truputį skiriasi nuo kitų ryšėjų, kad ir pavadinimas net jų kitoks, bučiais, bučiukais vadino. Ir išo puoštamos viena varpom, o kita popieriukais. Tai sodai viena iš gražiausių namų puošmenų, tačiau kurį laiką jau primiršti, kaip sekant tradicijom, galima pasipuošti namus dirbiniais, kur jūs ir glūdi gili prasmė. O šiaudas, tai aš visą laiką sakau, kad tai nenutrūkstamas gyvybės simbolis, nes užaugęs rugys, tai teikia ne tik tai žuoną, suprantina grūdą, bet ir panaudojama jo kita dalis, tai šiaudas visą laiką. Ir kas svarbiausia, tai yra šiaudelių paruošimas. Reikia juos visą laiką labai laiku nuimti, kad jeigu laiku nenuimsim, tai pradės tamsėti, pažeidžia kūlės tokia lyga javų ir tada jau reikia laukti kitų metų, sėti naują derlių ir kad turėtum gražų auksinį šiaudą. O Dzūkijoje va, aišku, uždėra gana prastai ant tos geltonos pieskelės, kad jų žemė prasta, tai juos naudodavo ne paršant vartant gluoti, o visą laiką naudojo gražiem dalykams sukurti. Ir daiktį naudojo stogam uždengti ir lovos čiužinius kišo šiaudais ir, aišku, skrybėlės pasidarydavo ir be abejo šiaudiniai sodų nusiriždavo arba kalėdų eglučių žaisliukus. Ir dzūkiški sodai daromi puošnus, tai papuošti ir paukštukais, ir girliandom, ir kabinami buvo virš vestuvinio stalo, bet labiau Dzūkijoje naudojami kalėdų ir velykų tradicijom. Ir didžiasias šventės. Ir aišku, kabindavo garbingiausio namo kambario vieton prie šventų paveikslų. Šiuo metu šiaudinius sodus Dzūkijos nacionalinio parko teritorijoje riša Aldona Šesmilevičiūtė Lizkienė iš Mančiagirės kaimo, jos dukra Virginija Pugačiauskienė ir aš pati gyvenanti Merkinės miestelėje. Tai apie Aldona Šesmilevičiūtė Lizkienė, atsiprašau, gimusi Mančiagirėje. Tai pradėjo jinai rišti maždaug prieš 8 metų, daro daugiau mažesnius tokius sodelius, aukštukus, šiaudinukus ir žuties puošybai. Maksimponyse mokė edukacinės tokias pamokėlės vedinti. Smagu, kad dar ir tos vyresnės kartos moteris, kuri likusi, gali perteikti savo žinias pas mus parko teritorijoje. Čia yra jos darbeliai papuošta eglutė kalėdų adventinėje vakaronėje Marcinkonyse. Virginija Pugačiauskienė dalyvavo ir Nacionalinio muziejaus parodoj, kad pernai buvo nuostabi paroda, kur jos autorė ir idėja sukūrusi Marija. Ačiū jai, tikrai surengė tokį mums didelį pasibuvimą, didelę gražią šventę, kada mes iš visos Lietuvos galėjom su tais savo sodais suvažiuoti, palyginti, susitikti, pasigrožėti vieną kitos darbais. Tai Virginija daro girliandas, paukštelius, deda irgi įvairius mokymus ir parko teritorijoje, ir moterų klubas Milga, ir dienos centre Versmė, su vaikais dirba, ir
dalyvavo parodose Varėnoje ir Vilniuje. O čia ta adventinė vakaronė Marcinkonyse, tai iš tikrųjų galit iš Vilniaus atvažiuoti, nepasivedžiuotas Marcinkonių kaimas, ne tiek toli galim sėsti ant traukinuką ir pas mus tokie tradiciniai etnokultūriniai renginiai yra vykdomi, yra dar gyvi ir nuoširdus. Ir apie save, aišku, pasakoti yra sunkiausia, veiklos tikrai turiu nemažai ir darau šį beitą. Gyvimiau ir užaugau Merkinėn, gyvenu šiuo metu Merkinėn su keletu ten metų tarpo, kol studijavau. Tai išmokau tuos sodus, žiūrėdama, nemokė, aišku, toks daryti, bet stebėjau, kad dirba dar viena sodų ryšėja, mano vėdienė Saulė Vazaravičinė iš Panaučių kaimo. Ir man iš dušios eina tie amatai, nes iš tikrųjų moku lieti ir žvakės, ir darbas ryšau, ir margučius vašku marginu, bet ko gero sodas prilipo prie širdies labiausiai ir neša didžiausių namus palaimus. Tai kūrė reikia padaryti, tai laiku nupjautus, jėgus ir šiaurus tvarkingai susidėliot, susirūšiuot. Tų darbų pamačina padaryti vyras namuose, nes reikia pjauti pjautuvą, surišti pėdus, iščiovinti gerai gubose. Taigi jau kai medžiaga paruošta, galima aišku atlikti ir įvairius mokymus. Ir gynimo savaitėje mus taip ir dalyvavau keletą metų, amatų mokyklės, mokyklėlės Merkinėn organizuoju. Ir čia va matot surašyta, gal plačiau nei nepasakosiu, paskaitysit, kur mes čia buvom. Smagiausia, kad vaikai ir jaunimas to amato noriai mokosi ir reikia tik su jais susijimti, bendrauti, atiduoti savo laiką, energiją ir rezultatas visą laiką būna matomas. Tai va čia ne tik vaikai, ir suaugę, ir technologijos Varėnos ir verslo mokykloje dirbo etnokultūros mokytoja 8 metų. Tai tenai darom įvairius susėmimus ir būrelius, daugų technologijos mokykloje vieną nuotrauką, ar į tos profesinio rengimo centre. Tai paskutinė dešiniam kampe nuotrauka, tai čia matų mokyklėlė pirmoji Merkinėje. Jau šitie vaikai dabar saugia, turi savo šeimas, bet dar aplanko ir kai kurie tuos sodelius pramoko rišti, tai tikrai malonu, kad nebereikavo tą iniciatyvą ir mūsų darbas prapuola. Surengiau nemažai parodų, nes iš tikrųjų, jeigu darbas atliktas kabo ir dulka namuose, va jį liepė sudegyti kiekvienais metais, ir mes dukai tai visų sunaudojam, gailim sudegyti sodo, tai vežam juos tada im parodų, kad biškai ir padulkėjusios galbūt. Jeigu sodas tvirtai nurištas, tai aš ištekėdama už vyro prieš 24 metus sodinus rišau, tai jisai visiškai toks pats, ką buvo, truputį patamsėjęs, nei sudūžis, nei sugadintas. Tai tų parodų turėjau tikrai nemažai ir personalinių, ir tautodailininkės vardui gauti, ir meno kūrėjo statusui apsiginti. Ir dabar tie mano amatai yra sertifikuoti tautinio paveldo. Ir paskutiniai tokie gražūs renginiai buvo, tai Vilniaus nacionalinė muziejų, kaip minėjau, Alytaus kraštotyros muziejų, kada buvo viskas išiaudo, labai graži paroda. Ir Varėnos po renovacijos atidaryto kino ir parodų salėje, tai stengiuos visur suspėti ir sudalyvauti. Va čia yra mūsų parko pavaduotojas su rožėm, tai kartais ir valdžia mus aplanko, dar kada padarom kokį renginį. Ir be abejo, kartais reikia jau tokiem pasibuvimam didesniem ir mokymam truputį finansų, nuo dzūkai kartais ir geranoriškai viską padaro, pagamina, paruošia, bet organizavau tokius seminarus, prašiau projektėlius, tai tradiciniai amatai Dzūkijoje buvo, senieji amatai jaunoms rankoms, tai čia vyko mano pačios etnografiniai sodyboje prie Merkinės. Tada suvažiavo ir neįgalių vaikų dalyvavo, ir socialių šeimų vaikai, ir mokymų įvairių amatų. Taip pat moteris versle. Ir šiandien susirinko, mato daugiau moterys. Ko gero, gal ir dėl to, kad daugiau linksta širdis prie amatų moterims, nors vyriškos rankos irgi šiaudas
labai gražiai suveria, jie būna kruopštus ir pareigingi. Taip pat pamatų mokyklėlės, jau 14 merkiniai buvo. Ir dar vienas toks stambus projektas merkinės bendruomeniai, tai etnokultūros skatinimas, tradicinių amatų puoselėjimas merkinėje. Tai, aišku, ne tik Lietuvoj su tais sodais, jau smagu, kad jie iškeliauja, nors sunkiai transportuojami yra, bet dabar mano sodai puošia Briuselio parlamentą, taip pat yra Londone buvo mugė, kada demonstravau turizmo sodų rišimą, važinėjau į Vokietiją, Batyburgo bendruomenę, ten jau 4 metai žailės. Vokiečiams sunkiai sekasi tokie darbai, matai, bet jau rišom verbas, marginom margučius, rišom sodus. Ir paskutinis toks apdovanojimas ryškesnis, tai buvo Alytaus kultūros komunikacijos centro, tai aukso vainiko diplomas. Tai, kad jūs jau kavos išsijilgę, aš jau ilgai netęsiu, suskubinau greitai dzūkiškai, tai visus maloniai kviečiu atvykti pas mus Dzūkijos nacionaliniam parkam, pačiupinėti, pauostyti, pabandyti patiem ir susipažinti mūsų istorinėm, etnokultūrinėm, gamtinėm vertybėm. Ačiū uždėmesi.